Va to nebaigiu savo. Ui, šakės, aš jau uju čia kietai. Nieko, susistabilizavau. Dabar užsidedam apsaugas. Susistabilizavau. Ir dabar uždėsiu tau tokį, užduosiu klausimą. Kas dedasi čia mūsų eterinėje erdvėje? Žmonijos, mūsų visuotinės pasaulės ir mūsų va šitų va tų veiksmų, kas šiuo metu vyksta, kuri linkme krypstam, nes artėja va ruduo dabar jau pradės artėti, tai pradės vėl naujas pasakas pasakoti. Tai eina kalba apie, žinai, marmaliošės visas tas. Tai va žiūrim, kokios eterinės bangos, kokios eterinės naujienos, ką tu eterinė erdvė gali pamatyti. 3, 2, 1, kurie linkme judam. Apsivalymą linkme. 9 mėnesius rodo ir iš kaip planeta pati yra, tai labai cirkuliuoja šviesi energija, bet ir tuo pačiu metu vat, išplauna, iškelia visokius tokius ir kontraktus ir žodžiu. Ir nu, viską, kas yra juoda, viską, kas yra destruktyvų, tiesiog taip kaip puta kokią kelią į viršų, į viršų, į viršų. Ir va dabar, kai jau viskas sukilia, tai jie labai tokį įsižėdė jaučiasi, kad žinai, kaip čia tu mūsų namuose reguliuoja čia šviesą daug maž, iš kur tu čia tą šviesą keli. Tai atrodo, viskas dar labiau suintensyvės kažkuria, tai prasme, kiek mes leisimės. Kiek mes leisimės, nes žinai, viskas priklauso nuo požiūrų, jeigu tu būsi pozityvesnis, tą energiją išlaikysi ramus, nesileisi jokiai baimiai, tai tave gali kiek tik nori baugint, bet nu, tu, tavo aukšta vibracija tau suras tokius kelius, tokius langus, kad tu visą laiką išsisuks, kad ir kaip būtų sunku, bet jeigu pas tave visą laiką yra va ta ramybė, balansas, tai jie ten gazdins, bet tu atrodo, va, atėjai būtent tuo momentu, kada tau buvo palankiausia, tu praslydai, praėjai, gavai tai, ko reikia, išėjai ir, žodžiu, atsidūrėjai vėl savo saugioje komfortabiliai zonai. Bet man, vat, rudenį, žiemą, vasaris dar, tai rodo tikrai, kad čia ir tie karantinai ir bus čia tie gazdinimai, nes tikrai, pavyzdžiui, jeigu čia teisybė, tik 4% Lietuvoje pasiskiepinė ir taip, žinai, stop, viskas ir visi, kai jau žiai dabar įrėmė rabus ir nei pup, nei pirminiai atgal, nes tiesiog jau, nu, akivaizdžiai viskas. Ir, nu, tiesiog kiek dar ką pavyks įgazinti, tiek, bet tiesiog nelabai net ir nors skiepintis, nes, nu, supranta, kas vyksta. Tai vat šitų žmonių gazdinimų vis labiausiai ir skiriama energija. Ir tiesiog vat, Amerikai atrodo tą pasą įvedinys, ir tą alia privalomą vakcinaciją ir medicinos personalą ir dar kažkam, bet jie nenorės ir tiesiog tas pasipriešinimas, dar viskas aštrės, dar viskas taip koncentruosis ir tiesiog dar ramybės tikrai nemus, dar metai laiko ramybės tikrai nemus tikrai gali. Nu, tai aš mačiau dabar, vat, tas paskutinis ono savaitgalius, vat, žinai, buvo Italijoje labai daug, kiekvienam dideliam mieste buvo pasipriešinimas prieš tą žalią pasą kažkokį tenai nesamoningą, žinai. Tai aš dabar galvoju, nu tikrai, nu, negali įvesti tokių privalomų dalykų, supranti, Kristina. O toks va vienas irgi man Silvė liktai atsintė, tai vat, rusas ar kas ten gydytojas, chirurgas, jis pasakoja. Tai sako, du dalykai, kurie skiriasi nuo gydytojų, yra gydytojai ir yra veterinarai. Tai vat man labai šitas patiko jo pasakymas. Sako, pas gydytojus einant, visą laiką yra klausiama kliento, nu, paciento, ta prasme, pasirašymų, visokie dokumentai, sutikimai ir taip toliau. Mes turim duos sutikimą. Gyvūnams niekas nieko neklausė, žinai, sumarmaliavo ir viskas. Čia jau tokia yra. Tai sako, dabar kas mes tapom gyvūnai? Supranti, tai va šitas buvo labai toks punktas, labai svarbus, pats svarbiausias. Nes, sako, nuo to laikų, kai pasibaigė karas, va pirmas, tas pasaulinis, koks ten karas buvo, 45-6, kai baigėsi, buvo nuteisti tie visi, kurie skiepėjo per prievartą tos visus, žinai, žmonės. Ir va, nuo tada buvo įvestos tos visos, kaip čia pavadinasi, tie įstatymai, kad niekada gyvenime daugiau žmonių negali būti jokio priversos, nu, tų va tokių dalykų, ne. Tai dabar kaip iš pat pradžių, tai va, jeigu tu grįstam atgal,
Kristina, nuo pat pradžios, kai prasidėjo šitas marmaliošės plitimas, ne, šito vat, skraidančio dalyko, kas jie pradėjo sakyti, kad pagrindinė žmonių kategorija buvo senyvas, ne, senyvo amžiaus žmonės, kurie labiausiai pažydžiami. Vaikai tai visiškai nepavojingi ir tenai į paauglį irgi visiškai čia nėra jokio mirtimo. Nu, neskyrus, jeigu jis turi labai didelės patologijas. Bet dabar, kai jau tuos senyvus suvarė, mane sumarmaliavo, dabar pradėjo vaikų ieškoti. Tai yra jie iš anksto žinojo, kad visus, nu jau pagal jų nuostatą, tą masinę, kaip čia, imunitetas, ta, žinai, bendras imunitetas. Jie žinojo, kad reikės vaikus visus skiepinti, bet jie to iš pradžių nesakė. Nes tada būtų labai didelis pasipriežinimas. O dabar tu po truputį, žinai, iš pradžių seniorus, po to jau, žinai, apie 50, po to jau, žiūrėk, ir vaikus jau reikia, nes gyvėm į mokyklą reikia. Veikit jūs, į juodą skylę. Toksuoja. Jie nesąmonė, žinai, man labai patiko Facebook'e. Uždavė ten toks formas yra, sako, kokią vakciną rinksitės vaikams savo, tai visi atsakymai jokios. Labai žiūriu, užsispyrė, man tas labai patinka. Nu, va, tai dabar pakeliam visiems tėvam, kurie augina vaikus, kurie dar proto šviežaus turi supranti, kad suprasti šitą visą marazminą. Nutraukiam kiek įmanoma va šitą spaudimą jų sąmonėm ir pasąmonėm, energetinį lygmenį, kad jie toliau laikytus tvirtai savo, va šito būtent savo žodžio ir tikrai jokios, kad va taip ir būtų. Nes čia tikrai yra nesąmonė, melas, blefas ir nu, įsidirbinėjimas baltoj dienoj, vidury baltos dienos, supranti? Tai čia jau aišku, nes čia, žinai, jeigu čia būtų tikrai jau taip baisu, tai čia lavonai gatvėmis. Gatvė, va, ką tik aš norėjau sakyti. Gatvė, vaitumėm ir bet žinai, šito nėra. Jo, kristai kaip lapai. Čia tada labai greitai pasibaigtų ir žodžiu, ir tada būtų tikrai, jo kaip žinai, vakcina turi gamint po epidemijos pasibaigimo, o ne per epidemijos. Dar neaišku, koks šitas, kas šitas, žinai, du tručizna. Žodžiu, aš jaučiu, kad lietuviai, kai jie labai va, yra gudrus, labai yra darbštus, kursis va tokius bendruomenys, labai suaktyvės visokį va tokį ne tai, kad barterinėmi, žinai, aš va tą gaminu, aš tą gaminu, va čia žinau, kur pas tas, čia tuos, tik kaip iš principo, neįsi tuos, nei, nu, ta prasme, bet dar aš jaučiu, kad, nes dar nenusprendys, žinai, Lietuvoje, kad dar bus čia pasipriešinimo ir dar čia tas taisyklės kės ir čia nebus taip jau labai griežtai. Tas, kas skamba griežtai, tas nėra taip jau baisu, nes, nu, vis tiek mes rasim išeitį. Nu, kaip jie čia be spaustų. Nu, rasim, nu, vis tiek mes išsisuksim. Matai, svarbiausia, aš nesuprantu. Jungti nu, blaivų protą. Nu, nėra tai baisu, bet jeigu jūs patys suprasit, ir dar kiek mes jau kartu tą patį per tą patį, kad reikia savo imuninį sistemą rūpintis. Nu, nebus tada niekas baisu, belė koks marmalas, koks atsiradęs, praskrydęs, atskrydęs iš kokios šalies, bet skrysto, ar nuo gyvatės, ar nuo šikšnosparnio, ar nuo dar kažkokio tai dinozauro, nu jie mums nebaisus. Mes turim tokią sistemą specialią, savise, išvystyti bet ką, kad kūnas, vat kūnas, tai yra tokia programa pas mus, išgyventi, survivoriai. Nes patys turim sustvarkyti. Nu, bet jeigu mūsų sistema visa apdergta, apdirbta, supranti, su visom cheminėm medžiagom, nu tai pradėkim cheminės medžiagas išsivalyti iš savo kūno. Pradėkim valgyti neapdirbtą maistą, pradėkim valgyti geresnės kokybės tą, pradėkim spausti sultis karts nuo karto, pradėkim maistažodės naudai, pradėtum daryti purifikacijas, pradėkim eiti sauną ir tą, nu tą patį per tą patį kartuojam. Va, kitokių veiksmų nėra. Ir pradėkit neklausyti YouTube kanalų, nesamoningų pasakomų, kosminės tokios programos, dar kažkokie tai sapaliojimai, čia vis
programavimus. Čia New Age programavimas. Tai, išjungi čia visas tas nesąmonės. Ir nukėkit švarų protą. Tiek reiškia, kad jau kosmose visas VIP susirinks. Čia buvom grupė idėja. Susirinks ir jie te gyvens. Ir čia žemė, tai jau bus žodžiu slave factory, žinai, o čia tik vergai ir žodžio... Nu, čiagi programacija, ar jūs suprantate? Čia grinai, čia va tam, kad mes galvotume apie tai ir va tą baimę, tu žiūrėjai, tai kad jie čia iškris ir paliks mums. Tai va vien tik nuo šitos minties jau jie nusirbė energiją. Ir jeigu tu mastai, tai va ta realybė, kad ten tikrai gyvenvietės kažkokios kursės, tikimybė didėja. Nes jeigu tu negalvoji apie tai, kad taip bus... Ir nesusikurs. Ir taip. Nesusikurs. Būtent. Nebus realizacijos, taip. Nes naudojama mūsų minčių energija, kur tu nukreipi mintis, tai tas ir materializuojas. Va tu galvoji, chemtrailai. Tai jie tada ir tau egzistuoja. Tiesiog tu galvoji apie dar kažką, tas ir egzistuoja. Tu vat pagalvoji, kad aš visada įsisuksiu. Tu visą laiką įsisuksiu. Nereikia skirti energijos tokiom nesąmonim. Negalvojam, nemastom, čia nesąmonė apie tos kosmos išskridimus. Čia yra blefas, čia yra feikas, čia jie vėl mumknysą protą. Atseit, matai, jau jie pakilo toliau, negu NASA satelitai nuskrydo. Nu, durniukai jau užsiklijavo ant stiklo žvaigždutės, kaip per hipnozę reptai mums užkliuoja. Ir ten viduj, kas sėdėti, net nesuprato, turbinas pajungė ir kratai. Ir įsivaizdavo, kad tu buvai nuskrydėsi. Nu, nu, paskutinis blefavimas čia. Akių dūmimas. Fizinis kūnas nepritaikytas gyvent kosmose. Akių dūmimas čia. Nu, Kristina, čia jau, žinok, durninas. Ir va tas svarbiausias dalykas, kad mūsų pasąmonė visuotinė yra instrumentas realizacijai. Tai va, kai jie paleidžia va šitą mintį, kai jie pradeda maitinti va šitom tokiom vat naujienom, žmonės pradeda kurti realybę. Tai. Aš visiškai blokuoju, aš net sakau, šia blefas nesąmonė. Aš net neleidžiu savo mintim tokios nesąmonės galvoti. Ok? Tai va, pradėkit suprasti, kaip vyksta mūsų programavimas. Programacija su fantastiniais filmais, su tuo tokiu, žinai, oi, kaip fainai tą kosmosą, bet ne su fiziniu kūnu reikia keliauti į kosmosą, reikia keliauti su energetiniais kūnais į kosmosą. Nes su fiziniu kūnu tu ten nieko nėra. Tiesiog va, didžiausias pinigas visatoje, tai yra energija, mintis. Ir kur tu ją nukreipsi, tai tokia tavo bus realybė ir materializacija. Teisingai. Labai gerai. Ir sakau, va čia, nu, labai gerai pasakyta, va, Kristina. Žinok, tos baimės, aš nežinau dabar, žmonės, nu, aš suprantu vieną dalyką, Kristina, kad keičiasi energetinė plotmė žemėje. Ir vat žemos energetikos vat žmonėm, kuriem dar sunku suprasti vat šitą, apie ką mes kalbam, ne, pas juos pirmas tas dalykas yra stepas velniai, kurie gazdina, vat šitos demoninės rasės, vat šitie visi depresija. Mūsų psichika, depresija, panikos priepuoliai, tie visi dusimai, mėlėjai, kai pradeda žmogus dusti, vat kai jam pradeda trūkti oro, tai nereiškia, kad makarončikas jis užpuolė. O tai reiškia, kad jūs užpuolė blogų minčių, emocijų ir va šitie va demoninės eterniai erdvė ir jie iš jūsų susirbė energiją. Nes ta baimė pradeda taip aukti, jūs padaro tokį burbulą aplink save. Nu ir jie sirbė. O jūsų mintis, kur eina iš karto? O, mane dabar užpuolė tas, nu, makaronas mane užpuolė. Nu viskas. Tai va čia, va kaip viskas į vieną vietą susukta. Tai va pradėkit nuramint save, šitas baimės atjungti ir mintis. Aš mirštu. Viskas, nu tai kas sako, aš mirštu. Niekas nieko čia nemiršta. Realybė tokia, kur jeigu tu sakai, mirštu, energetika, programai, sėk matrica tau padeda, tau tuo uždės ant plaučių, kokią programėlį tau iš tikrųjų atrodys, kad tu būsi. Matai, kaip panika, paranoja ir patį geriausią karį, ir pačią geriausią kariuomenę gali pražudyti per vieną sekundę. Va tas panikavimas, tas toks, žinai, savęs nesuėmimas į kumštį. Tu gali būti pats geriausias, bet jeigu tu panikuosi, tai tas niekas neiškelbės. Nes tai yra tavo pačią energiją. Tu pats kuri tą paniką. Šaunuolį. Teisingai. O tai va, apie ką dabar yra eina kalba, Kristina?
Kodėl va šitas visas marmaliavimas veikia masinė medija? O todėl, kad veikia mūsų psichologą ir jungia tą panikos priepolį. Žmonės nebemasto, per tą paniką bėga marmaliuotis, belekur, kad tik tai įdurtų, ane? Ir jų mąstymas, tik paskui, kai jie įsidūrė, tada pas juos automatiškai įsijungia, o dabar jau aš saugus, ir tada pradeda biški mąstyti. Kai pradeda mąstyti, pradeda akytės atsidaryti, hologramas biški nukris ir tada ateina supratimas, oh, tu blemba, ką aš čia pasidariu. Taip. Supranti, kas dedasi čia, kokia sistema įjungta. Taip, čia vat, ant tų jausmų taip yra gražiai, tas artificial, tau atrodo, kad tai yra nieko nevyksta, bet vat, tuos jausmus, tas vat, tokias programas, ta baimė tokia, tiesiog tau sumakaluoja protą, tu net turi savęs paklaus, ar aš esu pats savim, ar aš tai darau, nes aš to noriu, ar tai tikrai to, ko aš noriu iš tikrųjų, nes realiai veda paniką, tas stresą įtampą, ta depresija veda. O ne, kaip sakyti, ne pačio kažkoks tai noras, intencija. Bet aš negaliu, Kristina, apsikėsti. Aišku, kad negaliu apsikėsti, nes nu tikrai yra logikos nebėra. Vadinasi, einam į restoraną, dabar pasakosit, kas antrą stalą negaliu užimti. Restorane turbūt kas antrą staliuką padaryta, ta, nes turi atstumas, tas nesamnė. Visi ateina sėdi su kaukiam. Paskui nusiema tas kaukės, pradeda ten kas gerti, kas čiaudėt, kas tą, kas ananė. Ir tada tu galvoji, kad jeigu kas nors turėtų tą atsit marmaliošę, jis nepasklydo, kol valgė, valgymo metu. Nu, logikos jokios. Tai va būtent, kad tai yra antiek nelogiška, kad ta prasme, kaip tu atini, tai žinai, kai kokį šydą nusikeli tą kaukę, suvalgai ten tą kasnį ir vėl užsidėti. Ir ką tu čia apsisaugai, ką tu apsaugai. Ir ta prasme, žmonės net nekelia tokių klausimų, kad ar čia taip tikrai teisinga, ar tai yra normalu. Nes nu, jis, jeigu sklisų, tai ir sakau, lavonai vartytųsi šalia gatvės. Teisingai. Taip. Nes pavyzdžiui, lifte dalėsim, kažkokioje tai uždaroje patalpo. Jeigu tas marmaliuškinas įsilaiko, tai jis įsilaiko 4 valandas ant metalo dalėskim. Tai tu dezinfekuokis, kiek tai tu nori, kad nori, vat jeigu reikės, tau prikips. Bet kadangi mes atėvinė erdvėj supratom, kad skraido tie reptai, kad purškelioja tos algoritmus, mes esam batareikos, mes esam tiesiog energetiniai kūnai ir mes priimam tą informaciją. Kas yra algoritmas to, nu, marmalo, tas marmalas, tas virusas, ne? Tai yra informacinė formulė. Tai. Vat mūsų eteriniai kūnai priėmė šitą informaciją ir jis pradeda reikštis per fizinį planą, kas dabar dedasi tam kūnį, kai jis pagavo šitą informacinį algoritmą. Dėl ko mes tuos algoritmus traukiam? Suprantat? Tam, kad vėl informacija pasidarytų švari. Nes eterinis kūnas parodo per fizinį kūną, kas vyksta eterinė erdvė. Bet kadangi suprasti yra šiek tiek sudėtinga dabar dar pakolkas, nes visi susikoncentravę į visus tuos tas nesąmonės, žinai, žinias ir taip toliau, nu tai matai, kad ne taip paprasta. Čia supranti, pavyzdžiui, vat sergi, turi temperatūros, jei hipnozę, išėmė algoritmą ir per 20 minučių nukrenta temperatūra. Šaunuolė. Atsatai tai, vienas sujungis su astraliniu. Taip, tai dabar kiekvienas turėtų savo atsakyti į klausimą. Ar tai yra sutapimas? Ne, čia mes ne pirmą kartą darimą, ne? Ir ne pirmą kartą. Jei ne hipnozę ir tą per, nu, plius minus valandą, tai kas energetikos geresniais, tam išsyk, išsyk pagerėja, o kitam gali ilgiau užtrukti ir išsyk. Tai čia vat, nu, tai ta prasme, ką žinau, kaip tai paaiškintų, be nieko, be vaistų, be nieko. Tai vat, nu, tai palauk, tai vat čia ir sakau, ateities. Aš nežinau, kada čia šitas įvyks, bet ateities, vat tie gydūnai, gydimasis ir taip toliau vadinamas, ane, recoveris tas mūsų, regeneracija mūsų fizinio kūno turi būti vykdoma tik per telepatiją.
Aš sakiau ir sakysiu, sakiau ir sakysiu. Ir laikysiuos, kaip vat, mano stuburas tiesus, taip ir laikysiuos šitos informacijos ir šito mano vat, tos vat. Nuostatos. Pasakyti. Nuostatos, nes nu, nėra kito varianto. Kito varianto čia dabar nėra. Nes viskas eina per eterinį kūną. Nu, tai eterinio kūno mes visiškai netvarkom. Tai dabar paėmus, pavyzdžiui, kiniečių mediciną 5000 metų atgal. Ar ten korejiečių, vat, kiniečių, aziečių. Kodėl jie tikrina pulsą? Nu, tai, Kristina, tu dabar man atsakyk. Kodėl jie tikrina pulsą? Ir indai vargi naudoja tą mediciną. Ir kodėl jie kalba apie meridianus? 5000 metų. O kodėl mes tokie kažkokie tai įdomus Europoj lėkim iš karto tuos gydytojus ir grėbėm už tabletės? Nu, tokia mūsų programacija buvo sukurta. Specialiai buvo sukurtos tokios kaip zonos Europa, Azija, Amerika. Nu. Ir tiesiog vat, mums vat, tą, per bendrą pasąmonę tiesiog įprogramavo, kuo mes turėtume tikėti. Pavyzdžiui, Kinėje, tai ten jau iš viso atskira oazė. Pavyzdžiui, tie meridianai, aš jų nematau kažkaip anatomiškai. Tai, tarkim, tų meridianų, tu, nu, at kaip limfos, gal kažkokie taškai, bet jie yra labiau energetiškai. Tai yra energetiniai taškai. Tu fiziškai nelabai juos pajaus. Ir tiesiog jaučiasi, kad tie žmonės per tuos taškus tą gydymą išrado, sukaupė visą tą informaciją tiesiog praktikos metu, jausdami energiją. Taip atrodo, va, tas akupunktūristas, tarkim, eina per žmogų su pirštais ir jam teka energija. Ir jis tarytum jaustų to vat, sergančių žmogų energetiką. Jo, bloką. To, kaip mazgelį, kažkokį trūkumą tokio energiją, per tą pulsą atrodo, jaučia tą energijos trūkumą, kur ten labiau, kur ten žiau, kur teka, kur neteka, kur blokus, kur atrodo, pavyzdžiui, ties limfangės, ties kirkšnim atrodo, kaip iš viso neteka, kaip bloka, kaip kažkokį va tokį informaciją, na, tiesiog, nu, tai yra energija, tai yra holistika, tai nėra nu, tai yra tabletė. Nu, ir tiesiog tai yra visiško tokio nurimimo būsą, visiškos tokios kaip savęs, tų pačių savęs pulso jautimas. Toks atrodo, va tas akupunktūristas, jis užsimerkia ir jis visiškai tas mintis atjungia. Jis tiesiog va, jaučia save, jaučia tą sergantį ir tiesiog padaro tokią kaip ataskaitą ir susidėlioja viską, informaciją ateina iš kosmoso per tą kosminę prigimtį. No. Ir vėl grįžtam į energiją, ar ne? Tai va, tai aš tik tai tiek sakau, kad norint išlikti sveikais, žvaliais, blaivų protų, varinėkit savo energiją, valykite energetiškai save, supranti? Ta prasme, kad ką mes va darom telepatiniu būdu, ar ne, mes nuiminėjom tuos blokus, tuos mazgus, tuos, kaip pasakyti, užsikimšusius tenai, informaciją per daug reinkarnacijų. Suprantat? Tai va, nes ta energija, kai buvo užsistagnaus, nu tai Kristina, žiūrėk, kiek žmonių negali įsižeminti? Pavyzdžiui, pirma energija, kiek žmonių, čia dabar vat tiek pakalbėsim, kiek žmonių turi problemą su hemorojum? Kas antras? Kas to galiu patvirtinti, kas antras? Įsižeminimą tai rodo 9%, kad negali įsižeminti taip, kaip priklausyti. Šaunuolė, dabar žiūrėk, su kuo yra susijęs įsižeminimas? Įsižeminimas tai reiškia stabilumas. Ir finansai. Taip. Ir žiūrėk, kaip visi galai susiriša, mėlui. Ane? Vat kaip viskas susiriša? Dabar taip. Kas dabar dedasi su pilvu ir bambos čakra? Ten yra mūsų kūrybinė energija. Ne? Tai dabar aš galiu pasakyti, kad tas vat žarnynas, labai daug žmonių serga su žarnynu. O žarnynas turi būti švarus, jeigu mes norim aukštos energetikos.
Tai va dabar jūs suprantat, kad žarnyną reikia švarinti, nes kaip aš jau sakiau, kad žarnynas antras protas. O tenai yra bamboje kokia? Plexus solaris yra kūrybinė čakra. Nu tai vat, jeigu irgi norit būti sėkmingi ir sveiki, o ne, ir vat turėti vat gerovę pas save vat tavo, gausas savo namuose ir visur, gausa visose prasmėse, gausa ne tik finansinė, gausa ir santykiuose, suprantat? Gausa ir turėti gerų žmonių tam tikros kvalifikos, ne kažkokių tai tenai. Nu, aš nekalbu apie tos, aš nediskriminuoju, bet žemo degradavusių nereikia, suprantat? Nu, tai vat visose prasmėse turi būti gausa. Tai, o jinai tai, yra užblokuota šitą čia. Tai. Ir visi sergam. Tai ir visi dirba darbus, kuriuos nenori dirbti. Kurie nepatinka. Bet vis tiek dirba. Tai jau yra blokas. Prievolė, vat ir vėl blokas yra. A ne? Ir vėl blokas yra. Savo kūrybos neišreiškiam. Ir jinai tada yra numirusi čakra, tada atvaro prieptą ir jie nusirbeliuoja. Tai va. Ir tas pats per tą patį. Valom žarnyną, žiūrėkit. Arba valot iš fizinės ertmės, aš sakiau plotmės, arba iš eterinės. Tai aišku, jeigu jūs valotės eterinį ertmį, o toliau valgot McDonald'ą, atsiprašau, ne? Arba kažkokius tenai mikrobangiai padarytus maistus, šipus čipsus, nu tai ko jūs tikitės, mėlėjai? Žmonės negečia įpročių, jie tiesiog vat, gyvena taip. O va, ir vėl prieinam prie įpročių grįžtam. Nu mes kitur neišeisim, Kristina. Mes sukamės tam pačioj vietoj. Kai va tada suprasit va šitą visą mechanizmą, ne? O kai yra žarnynas prikimštas, priterstas, sustirstas, tai jūs žinot, kokias mintis pas jūs yra. Pavyzdžiui, asmeniškai žmonės, kurie valgo mėsos daug kiekvieną dieną, jie yra agresyvus. Pikti. Ir čia jau yra patvirtinta. Ir čia jau yra patvirtinta. Netgi kažkada tai, Kristina, skaičiau, labai senai kažkokia irgi holistinio tenai pasirašymą, pasisakymą, žinai, vat pasakė, kad omega 3, omega 6 buvo daromi kažkokie bandymai, kalėjime, kaliniams. Vat buvo kaliniai, dvi grupės suskirstyta. Visi valgė mėsą, ne? Bet tiem, vat vienai grupiai kalinių, davė omega 3, omega 6 papildus. To aliejus, ne? Pavyzdžiui, žuvų taukų. Tai vat žinok, vat šitie papildai sušvelnino tą jų, kaip pasakyti, tą agresyvumą, ne? Sušvelnino. Supranti? Nu tai vat, ir vat visą, vat taip studijuoji, žinai, ir rankiosi visas tos dalykus. Tai ir tada supranti, vat, kad reikia vis tiek dirbti su savim. Tai va čia ir yra darbas su savim. Aš sakiau, mylėti pirmiausia reikia save. Supranti? Mes praleidžiam visą dieną mąstydami. Mes ir maistą, taip sakant, užima didžioji dalis, galvojimas taip. Apie maistą, valgymas, maisto ieškojimas, mintys, su kuo tu bendrauji, ką tu pats mąstai. Tai yra basic ir tiesiog, nu, kaip pagrindiniais, tokios kaip pamatiniais. O tai jeigu jos energijos. Bus užkrėstas, maistas užkrėstas, mintis užkrėstas, nu, o tai kokia jis nori aukštos energijos? Nu, tai tada irgi depresija. Nu, tai tada viskas ir marmaliosias prikips ir visas. Tada ir depresija, tada ir tas, ir juodas, ir tempė, ir dervas visas tempė. Nu, ir va visą šitą pasaką lenda. Visą šitą scenarius tada. Tai va, kai suprasim, aš sakau, valomės, valomės ir dar kartą valomės. Dabar žiūrėk, dar vieną paminėsiu punktą. Vat kodėl gydytojai? Vat kodėl šitie reptiloidiniai visi gydytojai, nesmerkiu čia nediskriminuoji, kad nežiūrėtumėt į mus kaip čia kokias išprotėjusios, ane? Aš tiesą sakau. Jūs kaip pagalvosite, suprasite, pasakysite, kad taip tiesa. Vat kodėl gydytojai, ane, kai žmogus susirga, mus pripompuoja vaistais. Nu gerai ištiriam vaistus, ane, vaistai yra visi toksinio pagrindo. Tai dabar, jeigu aš sergu, vadinasi, aš jau ir taip esu užsitoksinęs. Ir mane dar varo su toksiknais. Ir dar man užrūkština visą tą. Nu, tai reikia šarminti kūną. O šarminimas vyksta tik tai per vaistažlės, per švarų maistą, per tą kvėpavimo pratimus, tą higieną ir dar kartą higieną. Kito kelio nėra. Panaikina simptomus, bet jį priežasčių nepanaikina.
Nu tai, tai, nu, tai tegu pasako dabar, žinok, kvailiukam. Aš šitą sistemą jų nebetikiu, žinok, 30 metų. Aš jau viskas. Čia, žinai, jau... čia net nereikia iš tikrųjų hipnozę tikėti. Čia net reptais nebūtin, netikėkit, ne, nepatinka, neklausykit. Tai. Bet pavyzdžiui, tavo mintys, vat, ar tu surandi savyje ramybę, ką tu valgai. Tiesiog tuos dalykus gyvenime pakeisk ir tu pajusi pokytį, vat, palygink save dabar ir tarkim prieš metus ar prieš pusantrų, kada tu ten valgiai tą mėsą ir po metų, kad tu jūs nevalgai, tu pamatysi skirtumą, tu tapsi visai kitoks. Ir nereikia čia tikėti kažkokiam šurum durum. Tai. Čia paprasčiausiai reikia keisti, nes jeigu tu gyveni, kaip tu gyveni ir tau negerai, pakeis kažką, įvesk naują įprotį, naują kažkokią tai sistemą ir pažiūrėk, pasikeiti pagerėjų. Aha, reiškia, ta galima padaryti, reiškia, veikia. Tai gal tada ir tie reptai egzistuoja, nors čia jau, žinai, šizofrenikė gali išvedinti. Nu, o žinai, kaip tu visiškai nuraminsi mintis ir būsi toj vat, prie hipnotiniai būsenai. Ir tau bus priimtina informacija. Ir tau bus priimtina. Ir tu pamatysi ne vien tik reptų. Kad ir kaip tai atrodo beprotiška, bet tu nu, reikia suprast, kad tai yra energija. Ir jinai yra slepia, mano, mūsų taip sakant. O kodėl niekas apie tai nestudijavo? Kodėl niekas mūsų nemokė nuo mažens? Kodėl visi vaikučiai mato baubus? Kiek mes turėjom hipnozę, Kristina, kur yra baubas, o tenai matau, vaikšto kažkoks šešiai. Kodėl vaikai mato? Nėra tu baubų, bai, ką tu čia kalbė? Programa. Programa, nu vienu žodžiu. Gerai, Kristina, čia labai fainiai, hipė, davai. Metam nuo mūsų vėl tų baubų, visų baubų programų. Visa žemė vėl, Kristina, paėmi grinai žemės pasąmonį. Laisvinam žemelį ir jos kristalą nuo visų šitų programų, tinklų, visuotinę pasąmonį irgi nuo programacijos, tinklų, baimių visų šitų. Žmonės turi atrasti ramybę viduje. Kai tu būsi ramus, jokios baimės tau neveikia. Kviečiam šviesos karius, nutraukiam visus šitus tinklus, visas šitas halucinacijas jų, visas šitas filtrus ir metam į juodą skylį. Traukiam šitą juodą dervą, kuri mūsų į vieną žodžiu, humanity tą mūsų rasę, slegia ir dabar dar bando net ir išnaikinti. Tai va, traukiam visas šitas juodas mintis, vibracijas. Saulytį irgi skiriam daug meilės, jos kristalą, gelbėjam irgi saulę, traukiam visas tą nesąmonę šydus nuo jos. Visuotinė žmonijos švari pasąmonė susisiekia su žemės pasąmonės, mes bendraujam vienas su kitu, vienas kitiem siunčia meilę. Žemė pulsuoja, bet va čia kaip Kristina pasakė pradžioje hipnozės, va kaip ir dr. Robert Moss sako, kad iš nešvaraus kūno padaryti švarų įvyksta healing crisis. Išmest vis tiek reikia juodą tą dervą. Nu, nori, nenori, nei turi išsimesti. Išspjauti va šitą visą dervą. Kai kūnas valosi, tas pats ir žemė. Kai valosi, neišspjauna va šitas visas dervas. Tai va, tik reikia būti atsargiai. Mažiau bijot, mažiau pergyventi. Ir jeigu atsitiko kažkokie ten potvynis, neduoti jiems energijos šitom žiniom. Nauja, nemaitinti šitų egregorų mūsų mintiminė energija. Tai va, visiškai neutraliai žiūrėti. Kaip mes einam į hipnozę, žiūrim į įvykius neutraliai. Kokia dabar vibracija, kokia yra žemėje? Kylanti. Ypatingai, kai žinai, kai susirenka daug sielų ir tą, tiesiog taip atrodo rankom susikabina ir tą meilę tokią. Ir taip atrodo, ta žemės pasąmonė, mes įsižeminam ją per kojas, o ta meilė eina iš mūsų taip per širdį ir galvą ir taip gaunasi tas aštuonetas energetinis, kiekvienas atskirai, vienas bendras. Ir ta žemė taip atrodo, kokie 5% pakilo iki 5-4.
aš kaip suprantu, kaip energetika, po to dar saulė, taip susijungi ir energetiškai, ir fiziškai, tu gali tą patį tiesiog jausti tokia, vat, nu, vat aš sakau, tave myliu, aš tave taip myliu, tiesiog, vat, aš žinau, kad tu esi dangus, arba kad tu esi žemė, arba kad tu esi medis, bet aš tiesiog vat, taip myliu, aš taip džiaugiuosi, kad aš čia esu. Ir vat žemė jaučia tą, nes tai yra žemės kūryba, jinai vat išreiškia gamtos elementai save. Ir kai tu jauti tą tokį džiaugsmą, gėrį, tą vat tokią pilnatvę, ir tu įsižemini. Tiesiog žemės pasąmonė nuo to stipriai ir auga, nes jinai yra nu, nusirpta tuo negatyvu, nes kaip žmogus to nemato, jis tiesiog atsijungia, atsikabina ir po to, žinai, tai hemoroja ir viskas. Tai. Ir jinai evoliucionuoja. Tai va šitas momentas buvo tiesiog tos visos programacijos, tokie kaip pūliniai ėjo, bet žinai, reikia pastoviai tą daryti. Reikia laiko. Bet dabar tai jo, dabar yra realiai labai stipriai healing crisis ir jinai tikrai tęsis ne dieną ir ne dvi. Čia yra žemė. Čia žmogui healing crisis gali pusę metų tęsis. Tai apie tai. Žemę. Tai. Mėtyti visus spogus, pūlinius ir nagus nulupyti. Ypatingai, kam vėžinės lastelės yra. Dabar, žiūrėk, labai tu gerą vieną žodį pasakai, nenorėjau to jūs pertraukti. Elementai. Žemės elementai. Tai va, mėlėjai, pradėkit vaikučius atitraukti nuo gamblingų, nuo PlayStation ir eiti į gamtą, susijungti su elementais. Tai va, ir pamatysit tada rezultatą. Vat aš žinau, aš suprantu, kad visi tėvai stengiamės, dirbam, griūnam, lėkiam, padu darbus darom, laiko nėra vaikams. Reikia tada sustoti ir pamastyti, kas yra negerai. Kaip jūs galėtumėt pakeisti savo tą vat programą, tą šeimininį? Kaip, kiek įmanoma, galėtumėt skirti laiko išėti su visa šeima į gamtą? Papiknikaut, pasivaikščiot, pabūti. Ar į kokią sodybą nulėkti, ar su draugais kažkur tai, ar prie žerėlio pasėdėti, ar į palatkę, su palatkė pabūti. Kaip senais laikais, vat mes su Kristina prieš tai kalbėjom, kaip aš senais laikais varydom prie žerų į Zarasus. Taip suprantat, vat reikia vėl grįžti tenai. Tai. Suprantat. Susijungti su elementais. O kas tai. Daržą turi labai smagu, kapsikite sodelį darželį. Taip, įsižeminimas. Taip, taip. Labai. Kas galit rinkti vaistažolės, eikit rinkit gražiai vaistažolės. Kiekvieną kartą nuskindamas vaistažolės ir paimdamas į žemės, dėkuojat. Esam dėkingi, mes turim būti dėkingi, dėkingumas turi būti. Bet nuoširdus, nedirbtinis. Aš, pavyzdžiui, esu dėkinga už kiekvieną žmogų, kuris buvo pasiūstas mano gyvenimo keli. Kas išėjo, tas išėjo, kas pasiliko, tam labai smagu, tada dar smagiau, toliau važiuojama, ne? Bet aš esu dėkinga. Vat vadinasi, mano keli turėjo tas atsirasti. Aišku, yra visokių pakištukų, nu tai jie paskui patys išsivalo. Bet čia jau toks yra mūsų ciklas. Tai va, turim būti dėkingi ir dalintis informaciją. Vat aš Simonui dar noriu padėkoti. Atsimeni, Kristina, mes valim akis Simonus, dainininkė, kur dainuoja mergaitė. Nu taip jin džiaugiasi, nu taip jinai atsigavo, atsiregeneravo, nu gražu žiūrėti. Sako, supratau, ką reiškia šarminė mityba, supratau, ką reiškia aukšta energetika. Niekada nebūčiau patikėjus, kad taip gali veikti. Vajotas gerai. Labai smagu, labai smagu, kai žmonės supranta, kad yra vis dėlto energija, neatskiriamas dalykas nuo mūsų. Reikia sugrįžti į energiją, reikia prisiminti meridianus, prisiminti čakras ir suprantat, vat prisiminti, kas yra telepatija. Tai va, labai ačiū, Kristina, tau už nuostabią hipnozę, pasivaikščiojimą po eterinį. Praskalbėm šitą vat žemę, tiesiog praskalbėm mūsų pasąmonę ir tikimės, bus tų visokių dar gazdinimų. Neįsijauskite juos. Neskirkit jiems savo energijos. Blokuokit. Ne, aš nesutinku. Ne, viskas jau uždarom. Supranti? Tai yra didžiausia pagalba, ką gali daryti. Ne ten, žinai, tų žinių klausytis, įsitempus, panikuojant, bet vat išlaikyti tą ramę, meilės būsimą, būti dėkingam, džiaugtis tuo, ką turi, apkabinti savo šeimą, tiesiog vat, nu, išlaikyti tą tokį kaip... Stabilumą, žinok, taip, harmoniją. Gėrį, harmoniją, tai vat
tai Žemė yra pats geriausias vaistas, pati geriausia mūsų pagalba. Ramybė. Absoliuti ir visiška besališka ramybė. Nes mes esame sukti į chaosą, mėloji. Taip. Viskas matrica yra chaosas. Supranti? Taip. Kuo daugiau panikuojam, tuo labiau mes pakraunam tą chaosą. Baterija iš to jinai mint, kuria dar didesnį chaosą ir visokias programas, visokius gazdinimus. O kai, kai tu nekreipi tai dėmesį, tai tada tiesiog tai neutralizuojas, nebeauga. Tai va, bet va tas visas sąmoningumas, budrumas ir viskas, vėl grįžtam, turi būti švara minčių, jausmų, maisto ir taip toliau. Tai va, mėlyjei, sėkmės jums, gero darbo su savim. Tai va.